visi, brangieji. Kadangi mano žiniomis karantino pratėsi iki birželio vidurio, tai namie dar ko gero teks pasidėti ne man vienam. Tai ta proga norėčiau jūs truputėlį palinksminti. Tęsime darbus su Suzuki Intruderiu. Tai vat ir stringa visi darbai. Pradėjome dėti karbiratorius, pradėjau jungti vat gazo trosus, reiškia, į vietą. Kažkaip žiūriu, kad man sunkiai sukasi, jis neatšoka tas gazas iki galo, reiškia, viską pradėjau žiūrėti. Dabar žiūriu, kad reiškia, galvo gal čia trosai kur biški, ar čia rankinėlė gal užsiteršus. Paaiškėjo, kad panašu, kad pati rankinėlė kreiva. Nu, aš nežinau, kaip kitaip paaiškinti, reiškia, nes čia vat slysta lengvai. Čia biškį pasakė, nes lysta. Nu, neturiu sprendimo, sakykime, reiškia šitą dalyką išspręst. Bent jau šiai minutei nesugalvoju. Nu, kaip jau būtų, aišku, čia yra ne originalis tas rankinėlis, gal čia tik metalinė dalis, ta viršutinė kreivė. Gal jeigu kokią gumą originalę normaliai uždėtai, viskas čia laikytųsi. Nu, bet, sakykime, reiškia, trosus biškį patepėm tą progą, kad jau čia išsiardėm, bet žiūriu, kad dar čia laidas toks žalias vienas pasirodo. Buvo čia pusė gyvenimo, turbūt tas laidas trumpino į korpusą, va čia vat, šito vietą, nežinau, ar matosi. Mėlina va šito vietą, vat, pažaliavę. Gal ir nesimato jim. Nu, bet teks patikėti. Mes dabar sujungsim ir tą laidą ir gražiai įdėsim, kad jisai jau nebebūtų prispaustas tarp detalių, reiškia. Ir netrumpitų. Nežinau, tiesą sakant, ar stabdžiai degė iki tol, nes čia yra stabdžių varlytės laidas. Čia kai spaudė stabdį, susijungė kontaktas ir uždegė lemputę. Na gerai, tai tada toliau dedam į vietą karbiratorius. Ir, na, ir visą kitą žinot, ką darysim jau tokiam aukščiom. Šūdas, kaip visada, atrodė gražiau negu kad iš tikrųjų yra. Reiškia, ir vat, kaip matosi, biškį pradėjau stumti aš tą cilindriuką lauk, kad prasivalyti normaliai. Ir čia jau valenda išorinė guma. Tai reiškia, kad viduje yra prikirmė. Ai, va čia ir matosi, pabaltavimai tokie. Da, ką darysi, reikia lupti lauk cilindriuką šitą suportą ir perink. Tikėtina, kad ir su kitu tas pat bus, tai mes perinksime būdų, kad nekiltų klausimų jokių. Tiesiog elementariai, kad būtų taip kaip reikia. Tai toks atpilnas išsivalymas kaladėlių, krepenčių šito laikiklio, reiškia kitų kaladėlių.
išardymas, cilindriukų papoliravimas, reiškia, vienas buvo užpuvęs labai stipriai, kiti gal ne taip stipriai, gumelės visos sveikos, šitos kažkokios keistos, išsilenkė į vieną pusę, bet visiškai minkštos, tai mes jas, kaip sakoma, ir panaudosim. Bet kokiu atveju nėra tikslo keist. Čia dar reikia išsipoliruoti. Neišsipoliruoti, bet išsigramdyti va čia va šitos prikirmyjimus, kurie dėl ko čia viskas ir atsitiko. Visus kitus prasi irgi lygiai taip pat prasisukti su vieliniu šepetėliu, kad tikrai nieko tenais neliktų vidui. Ir dar kartą reikės jas išsiplauti. Tai iki šio momento mes užtrukom truputį daugiau nei 2 valandas. Tai va, kartais net galvoju, ar apskritai apsimoka tos stabdžius daryti, reiškia, finansinių atžvilgių, nes laikas žiauriai atima, o kažkaip nevertina žmonės šito reikalo. Nu, bet ką darysi, gerai. Tai yra kaip yra, o mes tada toliau pabaiginėjom vat šitą vat visą reikalą. Ne, o gal visgi dėsim ant motociklą. Dedam ant motociklą, reiškia, tada šakės, ir čia priekis jau turėtų susidėti viskas su ratu, su viskuo. Žodžiu, panašiai vėl turėtų į intruderį. Iki tokio momento, kur man jau įreikia nusileisti. Kadangi išsileidau tepalus, bet prie filtro galiu prieiti tepalų, bet jis man čia pribėgs ant mano stebuklingų kaladžių, kaip sakoma, tai jau dabar trukdo kaladės. Tai žodžiu, reikės kaladės nusiimti, bet prieš nusiimant kaladės, kadangi motociklas stovi dabar tiesiai ir šiuo momentu yra labai gerai pakeisti sankabos skystį, nors čia jis labai šviesus. Gal netgi jo nereiktų čia judinti. Nepanašu, kad būtų kažkas tai blogai. Viskas čia gerai, kaip sakoma, su sankava. Nu, bet kaip bebūtų, mes jį ko gero pakeisime tą skystį. Ir tada jau nusimsim nuo kaladžio, kad galėtume padaryti priekinius stabdžius. Nu, tai yra propumpuoti. Kadangi pasukus vairą, kol motociklas nestovė ant kojelės, šitas bakelis nėra tiesiai, nu jis taip gan šono, tai man jo neišėjus užpildyti pakankamai gerai. Tuo tarpu, reiškia, sankabos bakelis atsistoja visiškai tiesiai. Nežinau, kodėl čia taip yra, gal čia vairas biškį tas palenktas, gal tas bakelis biškį kitoks. Na, bet kaip bebūtų, reiškia, reikia vis tiek nusileisti. Dar tiesa, užsidėsim dangtelis ant šitų, dekompresorius tiesa patikrinau, reiškia, jie puikiai, pagal mane puikiai veikia. Tai tenais, kaip sakoma, kol nesugedė, tikrai nelysiu. Kas dar? Sinchronizacija šitą motociklę darosi be oro filtro, dėl to, kad kitu atveju nėra prieimo prie varžtelio. Tai sinchronizuosim šitą reikalą, bet mums tam dalykui reikės išsigabenti į lauką. Tai dabar tada reiškia taip. Keičiam sankabos skystimėlį, tada paskui nusikalbasinam. Nusiimam nuo kaladžių, padarom priekinius stabdžius, pakeičiam skystį. Dar prieš tai, prieš nusimant nuo kaladžių, dar uždėsime tos dangtelius, kur dengia va šį čia vat dekompresorių, va čia vat vienas ir kitas šituos. Na ir tada trauksim į lauką, kad čia nesmaradint, kaip sakoma, ir darysim siurbimo sklendžių sinchronizaciją. Tai jau pažiūrėsim, ar tikrai, ar apskritai reikia čia ką nors daryti su jie, reiškia. Tai gerai, tai dabar, reiškia, veiksmų planas aiškus.
valydamas priekinių stabdžių irgi užkirmijusi, sukirmijusi, reiškia, dangtelį ten į vidų prikirmyje buvo gintarų priaugę. Tai vat lygiai taip pat ir apatinis, reiškia, pasižiūrėkite, čia į kraštus priaugę kažkokios tai košės. Viską, tas dangtelis guma jau nesandari buvo, reiškia, jau čia matėsi, kad sunkiasi skystis pro šonus. Ajajai. Žodžiu, valom. O laikas kaip eina, neįsivaizduojat, atrodo, turėtų būti taip pat gatavo, o čia tik pysti ir antrą savaitę. Nu gerai, piliulę prarijam, įdirbam toliau. Dirba, kažkaip duodėsi gazas, šaudavo, matot? Per įsirbimą, ką tai reiškia? Tai reiškia, kad pribėga kuro į šitą. Dabar galvoja, gal adatos kokios yra aukštai pakeltos. Yra va štai tokia va. Pirmi du vieną cilindrą rodo, kiti du kitą. Tai mums reikia apsulyginti, reiškia ir vieną, ir kitą cilindrą. Žiūrėsim, kas išeis. Na, tai truputėlį pabūrėm. Natūraliai sumažėjo šiek tiek apsukas, reikės biškį padidinti, bet važiuokit vienodai. Taip, tai pakelkim biškį apsukas. Čia va tas varžtelis slepiasi. Šitos kobros nesąmonė kažkokia, tai galėtų būti normalus, nes būtų originalus nuslintuvas, tai jokių problemų nebūtų dabar. Triukšmas, bet tik tai ir viskas, tolko jokio pradžio. Kaip važiuoti iš paskos tiem, kurie važiuoja, yra... Gerai. Gana burbėt. Žodžio, tai sinchronizacija, o dar čia matau, reikia padailinti šiek tiek. Dabar dar uždėsim oro filtrą ir pasižiūrėsim, kaip yra ta sinchronizacija su oro filtru. Galbūt šiek tiek kitaip bus, gal jis biškį dailiau dirbs. Šiaip dirba gražiai, iš tikrųjų, palyginti, reiškia, kaip motociklas, reiškia, po karbiuratorių perinkimo. Tai viskas gražu, dailu ir švaru. Reikia pažiūrėti dar išmetimo temperatūrą, ar vienodai dega mišinys ir ką dar? Ir oro filtrą uždėtų. Įtariu, kad esu pakankamai didelis balvonas.
Neatkreipiu dėmesio, iš tikrųjų dabar galvoju, kad man atrodo neteisingai surinkau karbiratorius. Čianais, jeigu aš neklystu, turėtų būti skirtingi žikleriai priekiniam cilindrui ir galiniam. Ir kažkodėl tai įtariu, kad aš tuos karbiratorius laikiau apsukęs aplinkui ir man susipainiojo priekinis ir galinis cilindras. Tai ką, tai reikia vėl ištraukti. Reikia vėl ištraukti ir patikrinti, kad nebūtų, nes kažkaip tai dirba, jis vis tiek šaudo, man jis nepatinka, žodžiu, kažkaip šaudo, biški, gal tos kobros čia, ką nors, adatos dar neoriginalios, reiškia, nepatikrinau, ar neišdilas emulsinis vamzdelis, tas vadinamas, reiškia, ar nėra ovalo, nes panašu, kad jeigu kobros stovė, tai galbūt kažką tai darė ir su karbiratoriais, kad kompensuot tą didesnį pralaidumą. Bet gerai, kaip be būtų, reiškia, lupam lauk, nešiu ant stalo žiūrėt, ar kas nors netvarkoj. Na ką, tai visgi ne balvonas. Iš tikrųjų, tai įdėmiau apžiūrėjus karbiratorius, reiškia, žiūriu, kad standartinis yra gedimas. Aš gal nuotrauką įdėsiu, pamatysit, yra išdilę, va čia, va viduje, adatos emulsinis vamzdelis, tas vadinamas, reiškia, išdilės yra į ovalą ir už tai tas motociklas man nedirba taip, kaip norėtųsi, kad dirbtų. Tai, žodžiu, iš esmės šitose karbiratuose emulsiniai vamzdeliai nekeičiami ir jūsų Suzuki netgi nesiūlo nusipirkti. Net nežinau, ką reikės čia daryti, reikės galvoti kažką, tai, reiškia, gal kažkur tai kažkas tai parduoda, atskirai jos. Sukis gatavas, ką galėjom tą padarėm, dar bandysim gauti tas emulsinius vamzdelius, reiškia karbiratoriam, galbūt pavyks, jeigu ne, tai tada bandysim ko gero ieškoti kažkokių tai karbiratorių, kur dar yra neišdilę. Toks tas Suzuki Intruderis, toks jo remontas, šį kartą tiek, jeigu turit ką pasakyt, rašykit komentarą apačioj, jeigu neturit ką pasakyt, galite irgi parašyti komentarą apačioj, tikrai manau niekas nesupyks. Spauskite subscribe juostelę, jeigu dar nesate to padarę, o jeigu norite sužinoti, kada išeina naujo video, paskambinkite ir varpelio esančių šalia. Taip pat galite mūsų susirasti ir Instagrame, mesgi kartais būname ir ten. Na, o kadangi karantinas, tai pasaugokim save, o jeigu jūs patys savo nerūpit, tai pasaugokim kitus elementariai pabūdami namie. Taigi, brangieji, šį kartą tiek, ačiū visiems žiūrėjusiems ir iki.